Teisėjauk! Andžiui, jeigu kas pyks, patirtis prieš svorį! Duok jis nukis tam! Ir jis! Blogai! Gerai, vis! Gerai, vis! Gerai, vis! Už ką, Sergija? Už baronų! Baronai! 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 Neturėsiu sergalių, jeigu tai būtų. Apjaukit žmogų! Žmogų čia! Kur mas ašuotas? Greičia! Kur dar mas? Olyte! Lėkvė pop! Jam į pilvą labai. Į pilvą reikia. Į pilvą žinau, kur gavai. Ačiū, negalbūt, negalbūt. Galva. Galva. Galva.